kovėmės gerai, liktai atidavėm daug jėgų, bet retsikiais nepataikėm laisvų metimų. Buvo tokia tikrai kieta kova, kurią mes pralaimėjom. Turbūt per ilgąją pertrauką buvo daug kalbama apie klaidas. Trečiajame kelinuke pavyko sumažinti jų skaičių, bet ketvirtame jas vėl pasipylė. Kas lėmė tokį didelį būtent prarastų kamuolių skaičių? Na, praradom kamuolius ne tik mes. Prienai padarė 19 klaidų taip pat. Tai nepasakyčiau, kada žaidė agresyviai gynyboje, tada nori, nenori tos klaidos šiek tiek. Tai tiek iš mūsų pusės, tiek iš jų pusės. Tai gal, sakykime, tas daugiau įtakojo mūsų klaidas. Agresyvi Prienų gynyba. Po Simono Kymanto iškritimo Karolis Petrukonis liko vieninteliu vidurio polėjų ekipoje. Ar ekipa žada ieškoti kažkokio pastiprinimo, ar bandysit suktis iš situacijos esamos? Bandysim suktis iš esamos. Kokios priežastys pralaimėjimo? Ko pritruko? Jie stipresni. Tokios ir priežastys. Pabaigoje nereikėjo išleisti aukštesnį žmogų. O kurį reikėjo išleisti? Petrukonikas, kodėl susidėjo taip ilgai? Todėl, kad mes žaidėm mobilesnė, mes taikėm atitinkamą gynybos sistemą ir Karolis tuo metu buvo kaip ir nereikalingas. Kaip vertinat Volkerio žaidimą, kodėl jis tik mažai žaidė? Na, jam reikia dar laiko priprasti prie komandos, iš tikrųjų perpras žaidimo schemas ir jis atvažiavo praktiškai nežaidęs Europoje, nepažįstamas europinių krepšinių, jam reikia to, sakykime, tokio pereinamojo periodo, kad atrastų save, atrastų komandos draugus ir priprastų su komandos draugais žaisti. Tai kiek ilgai? Na, žiūrėsim gal dar savaitę kokią. Kelmelis nežaidė. Kelmelis kodėl nežaidė? Nu, nežaidė, todėl kad nebuvo kada išleisti iš tikrųjų aikštę, nes toj pozicijoje pakankamai buvo didelė konkurencija ir daug kibių žaidėjų buvo, tai šiandien nes nežaidė, žaidė kiti. O kaip gynybą vertina? Na, kada pralaimi rungtynės, tai neigiamai vertini gynybą. Kokias išvadas darysit, kaip kažkaip kitai? Kitos koks mačas laukia? Na, dabar laukia trečiadienį rungtynės Baltijos play-offais su Tartu Rokais. Ruošimės sekančiam.